Mažeikiai. Auksinis internetas, tūkstančiai įmaučių ir paskutinę dieną gendantis automobiliai. Pateikiu išsame Mažeikių rajono savivaldybės tarybos narių išlaidų ataskaitą, išvadas ir tolimesnius žingsnius. Mažeikiai tapo pirmąją savivaldybę skaidrinam projekte, kurios tarybos narių išmokas išanalizavau, padariau išvadas ir kreipiau šį pačią savivaldybę bei STT prašydamas atlikti tyrimą. Jie pirmieji visų pirma dėl to, kad buvo lengviausia bendradarbiauti. Į visus klausimus buvo sakoma greitai ir tiksliai, prašomi dokumentai pateikiami skaitmeninėje formoje. Panašu, kad su dokumentų tvarka Mažeikių savivaldybėje yra viskas gerai. Su analize ir kontrolė, ne taip gerai. Kaip ir beveik visose savivaldybėse, Mažeikių tarybos narių išmokų pagrįstumo auditas per visą kadenciją atliktas nebuvo. Reglamento 236 punktas numato, kad tarybos narys pats asmeniškai atsako už ataskaitoje pateiktų duomenų tikslumą ir pagrįstumą. Dėl, kaip sakoma, ant pasitikėjimo. Aha. Ir kai nėra jokio kontrolės mechanizmo, mes aišku turime dirbą piknaudžiavimui. Beje, per kadenciją buvo du kreipimaisi dėl galimo tarybos narių netinkamo išmokų panaudojimo, bet jie baigėsi niekuo. Pradėkim. Tekstinėje versijoje matote Mažeikių tarybos narių ataskaitas, ataskaitų, sakykim taip, suvestinę, iš kurių aš atsirinkau man daugiausiai abejonių sukėlusius ir riebiausius punktus. Beje, analizuodamas net nežiūrėjau į tarybos narių partinę priklausomybę, nes man visiškai vienodai, kuriai partijai kas priklauso. Partinę priklausomybę pasitikrinau tik jau rašydamas šitą tekstą. Kaip matote, skirtingų tarybos narių išmokas per kadenciją skiriasi dešimtimis kartų. Taryboje tikrai nemažai politikų, kurie faktiškai nesinaudoja šią galimybę, tačiau yra ir tokių, kurie išsunkia maksimumą. Išmokų rekordininkas yra socialdemokratas Laurynas Jonauskas, susirinkęs daugiau kaip 15 tūkstančių eurų per kadenciją. 10 tūkstančių viršio dar 5 tarybos nariai. Imu, nes man priklauso. Tokių teiginių vadovaujasi politikai, pamiršdami pridėti labai svarbią dalį. Juk teiginys turėtų skambėti taip. Imu, nes man priklauso, kai vykdau tarybos nario pareigas. Pradedu nuo esminio punkto, dėl kurio turbūt teks atsakyti daugumos savivaldybių tarybo nariams. Kuras maro metu. Su šia problema susidurs ne tik Mažeikiai, bet ir turbūt visos savivaldybės, su kuriomis dirbsiu. Jeigu atitinkamos institucijos nustatys, kad buvo piknaudžiaujama, gražinti savivaldybės kasą reikės daugam ir nemažus pinigus. Esmė, 2020-2021 metais Lietuvoje paskelbus karantiną buvo ne tik apribotos galimybės judėti, bet ir apskritai bet kokie kontaktai. 21 lapkritį įvestas griežtesnis karantinas skelbė. Darbo ar laisvalaikio susirinkimai vidaus patalpose ar išorėje draudžiami, įpareigojama susilaikyti nuo kontaktų su kitų šeimų nariais, kelionės šalies viduje galimos, bet nerekomenduojamos. Mažeikių tarybos reglamento 10 punktas numato šias tarybos nario pareigas: dalyvauti tarybos posėdžiuose, priklausyti bent vienam komitetui ir dalyvauti jo posėdžiuose, nuolat bendrauti su rinkėjais. Tai reiškia, kad karantino metu reglamentoje numatytų pareigų tarybos narys arba neturėjo teisės vykdyti, na pavyzdžiui, bendravimą su rinkėjais, arba vykdė jas nuotoliu. Mažeikių savivaldybė pateikė informaciją, kad 2020-2022 metais nuotoliniu būdu vyko 21 iš 44 tarybos posėdžių, 114 iš 8 ir 54 iš 24 komisijų posėdžių. 21 metais visi tokie posėdžiai turėjo vykti nuotoliniu būdu, 22 metais nuotoliniu būdu vyko 4 tarybos posėdžiai iki kovo pabaigos. Iš to daroma pagrįsta išvada, kad karantino metu tarybos nariai neturėjo atlikti pareigų, kurioms reikalinga kažkur važinėti, pilti skūrą ir remontuotis automobilius. Ar važinėjo? Taip. Faktiškai absoliučiai. Iš lentelės matyti, kad paties griežčiausio karantino metu 2021 metais rekordininkai buvo Genoveita Gricienė, TSLKD partija, 3100 eurų kūrui, Laurinas Jonauskas, LSDP, 2200 eurų kūrui, Milda Zubavičinė, Tvarka ir teisingumas, 1778 eurai. Kur, jo. Ką paminėsiu, kad realiai, sakau, tai yra... Kaip būtų smalsu? Man atrodo, čia dešimtmečiais ta varkė žinoma visiems ir tipo tęsiasi, ne? Kad tai yra taip second nature, kaip sakant. Tai yra natūralu. Net nesusimasto žmonės apie tai. Todėl ir neslėpė net to ten. Nes nieks netikrino. Taigi. Dešimtmečiais nieks netikrino. Pamini Oswaldą, kurį iš Counterio laikų? Ar kurį Oswaldą? Kūrui. Jeigu įvertinsime atstumus, tai tarkim 2021 metais karantino metu, kai niekur važiuoti nelabai buvo galima, pavyzdžiui, tarybos narė Gricienė sugebėjo nuvažiuoti, ką būtėse sakau, apie 25 tūkstančius kilometrų ir už tai sumokėjo Mažeikių rajono gyventojai. Iš viso per 21 metus visi tarybos nariai kūrui išleido 16 711 eurų, automobilių remontams 11 800. Per pirmąjį 22 metų ketvirtį, kai posėdžiai vis dar vyko nuotoliniu būdu, tarybos nariai elgėsi taip pat intensyviai – 4,5 tūkstančio eurų kūrui, 4,700 eurų remontui. Teikčiau, kad šitie pinigai buvo išleisti ne pagal paskirtį ir daugiau kaip 35 tūkstančiai eurų turėtų būti išreikalauti iš tarybos narių ir gražinti į rajono biudžetą.
Važinėtojai. Įvertinant visą kadenciją, irgi kyla pagrįstas klausimas, kur tarybos nariai tiek važinėjo. Ir ar tikrai važinėjo patys? Ar susirinkinėjo šeimos narių, draugų ir pažįstamų kūro čekius ir pateikdavo kaip gerus? Kūro pinigų taškymo lyderiai per kadenciją yra. A, čia jau. Taip pat Genoveita Gricienė. 8353 eurai. Antroje vietoje Laurinas Jonauskas 7702 eurai. Ir trečioje vietoje Pranas Trakinis, taip pat TSLKD 7214 eurų. Paskaičiuokime, kiek kilometrų galima nuvažiuoti už daugiau kaip 8000. Iki mėnulio ir atgal. 20 metais kūras kainavo apie eurą už litrą, 21-ais 1,2-1,4 euro, 22-ais apie 1,6 euro. Na, imkim vidurkį, net šiek tiek padidinę. 1,4 euro. Gauname apie 6000 litrų, už kuriuos vidutinė mašina gali nuvažiuoti 75000 kilometrų. Tiek kilometrų nuvažiavo viena tarybos narė. Arba 18600 km per metus, arba 1500 km per mėnesį. Kiekvieną mėnesį. Visus ketverius metus. Mažeikių rajonas ne Kalifornija. Nuo centre esančių Mažeikių iki pakraštyje esančios Sedos 25 km. Iki kitame krašte esančių Šidikų 22 km. Tarybos posėdžiai vyksta Mažeikiuose, o pusę kadencijos užėmė karantinas, kai nebuvo galima niekur važiuoti ir su niekuo bendrauti. Tai kur jūs, blin, važiavot? Atsakymas paprastas. Niekur. Tiesiog susirinkinėjom čekius ir pristatinėjom buhalterijai. Ant pasitikėjimo. Štai lyderės Gricienės 21 metų pirmo ketvirčio ataskaita. Galit pažiūrėti tekstinėje versijoje. Lietuvoje griežčiausias karantinas, visi tūno namuose, posėdžiai vyksta nuotoliniu būdu. Genoveita varo. Ji varo, varo. Vasario 1 įsipila maždaug 45 litrus, vasario 2 jau būna viską išvažinėjusi ir įsipila dar 30 litrų, po 10 dienų dar 45 litrai, dar po 10 dienų vasario 23 dar kokie 32 ir iš karto po 2 dienų vasario 25 dar įvaryta 55 litrai, daugiau kaip 200 litrų per mėnesį. Na, labai aiškus įtarimas, kad Genoveita arba tiesiog susirinkinėjo kūro čekius, arba pylė kūrą į kelis automobilius. Abiem atvejais yra piknaudžiavimas, pirmuoju dar ir klastojimas. Dar vienas lyderis Pranas Trakinis. Atrodo, kad 2021 metų antrą ketvirtį neišėjo iš Orlen Baltic degalinės. Matome jo tekstinėje versijoje irgi pateikta ataskaita. Jeigu žies 8, kūramas gyvena degalinėse. 71 eurą, po 3 dienų 64 eurų. Bet tai kaip improvino dar ir paskui tie, nu, duomenės, nes čia, aigesnė, čekių nėra, bet paskui, kur matėm tą... Pagėgiu tą tyrimą, ten jau actually ir čekius labai tos tyrė, kur ten atrado, kad pa žmonės 3-7 banko kortelės tipo, ten nuolaidų kortelės skirtingos, Jesus Christ. Čia dar to, kaip suprantat, nebuvo pirmuose, ar gal nebuvo tų čekių, nežinau, bet I guess, kuo toliau to bus labiau spicy improvementų visam šitam tyrimė. My God, koks šia šau. Dar po 3 dienų jau už 92 eurus, dar po 3 dienų už 46 eurus. 10 dienų bėgyje, karantino metu, užsipilta už 275 eurus. Ok, jau. Internetas. Aukštinis internetas Kipre. Tarybos narė konservatorė Lina Rimkienė nuo 21 metų sausio maždaug pusę metų gyveno Kipre. Ji pati to neslėpė, išvyko teisėtai, bent jau taip sako, susitvarkiusi visas karantino kelionių procedūras. Na, matote nuotraukas tekstinėje versijoje iš Kipro. Štai vienoje nuotraukoje Lina Rimkienė demonstruoja, kaip ji dalyvauja nuotoliniuose posėdžiuose iš Kipro. Čia teisinės problemos nėra. Gal šiek tiek moralinė, ar tikrai, kai tavo šalis ir savivaldybė yra sukaustyta karantino, politikas gali pusėj metų persikelti gyventi ten, kur šilta ir smagu. Na, tiek to. Kita problema yra, kad būdama Kipre, ji naudojasi tokiu brangiu internetu, kad per mėnesį jam išleisdavo po 240-280 eurų, kurio savaime aišku kompensavosi iš rajono biudžeto. Internetas už 280 eurų mėnesiui šiais laikais. Tarybos narė pateikė ranką ir kažkodėl rusiškai užpildytus kvitus iš dviejų skirtingų apgyvendinimo vietų – Paradise Garden Pafose ir Cypher's Visit Home. Čekiai yra nuasmeninti čekiai pateikti tekstinėje versijoje. Pažiūrėjusi kvitus, kyla abejonės. Kvitų serijos numeriai eina vienas po kito, nors datas skiria menuo. Vadinasi, arba ten jokiam kitam svečiui dėl nieko kito. Oh man, kai čia prigavo rimtai. 631, 632, o skirias mėnu. God damn it. Rašinėjami kvitai, arba tiesiog buvo supildyti vienu metu, galimai sutarus dėl išrašomos sumos. Yep. Taip pat ir sunkiai suprantamos sumos. Nuėjusi Paradise Garden Pafos puslapyje Bookinge, jie skelbia, kad Wi-Fi'aus kaina pas jūs yra euras parai.
logiška būtų tikėtis, kad užsisakius Wi-Fi 3 mėnesiams kaina turėtų būti dar mažesnė ir tikrai nebeveik 800 eurų. Išvada. Net jei šie dokumentai nesuklastoti ir Lina Rimkienė tikrai tiek mokėjo už internetą, išlaidos negali būti pagrįstos būtinybę atlikti tarybos nario pareigas, nes per tuos 6 mėnesius įvyko 6 tarybos, na gerai, dar 6 komiteto posėdžiai, kam tikrai nereikia turėti Wi-Fi 24 valandas per parą. Keistos Rimkienės automobilių remonto sąskaitos. Padašių tyrimų dėl galimo dokumentų klastojimo ir ar piknaudžiavimo, kaip su internetu Kipre, sukėlė ir Linos Rimkienės pateiktos automobilio remonto sąskaitos. Ataskaitoje jos atrodo maždaug taip. Na, ketvirtis po ketvirčio, sąskaitų numeriai yra tokie. SFJGIV 0034 0038 39 40 KEM2 KEM7. Atkreipkite dėmesį, kad nepaisant didelio laiko tarpo, tai yra ketvirčių po 3 mėnesius, skirtumo sąskaitų numeriai eina beveik identiškai vienas po kito. Toks įspūdis, kad įmonė tarp 21 metų 3 ketvirčio ir 22 metų 1 ketvirčio jokios veiklos nevykdė, išskyrus Linos Rimkienės užsakymus. Aš gaunu paprašytą sąskaitas ir aiškinosi toliau, pasirodo jas išrašinėjo Tirkšliuose gyvenantis ponas Juozas Girdvainis. Mokėjimai buvo vykdomi grinais pinigais ir tai jau iš karto kelseli raudoną vėliavėlę, ar tikrai jie buvo vykdomi. Konkrečios sąskaitų datos irgi yra labai įdomios. Pasirodo, kad Linai Rimkieniai automobilis gesdavo arba paslaugų prireikdavo kaip tik paskutinėmis ketvirčio dienomis arba tada, kai na, galbūt reikia skubiai įsisavinti likusias išmokas ir tada jau sąskaitos įrašomas bet kas, būtent įsitikinus, kad niekas netikrins. 21 metų rugsėjo 23 keičiamas pagrindinis kėbulo diržas. Primenu, kad tuo metu yra absoliutus karantinas. Sąskaitos numeris 38, 645 eurai. 21 gruodžio 31, paskutinę ketvirčio dieną, sąskaita yra išrašoma už dėmesio 12 automobilio valymų vienu metu. Jos numeris 39, vadinasi, ponas Juozas 3 mėnesius niekam Mažeikių rajone jokios kitos paslaugos neteikė. Beje, vis dar karantinas, todėl neįsivaizduoju, kaip tarybos nariai padėjo vykdyti jos pareigas toks švarus automobilis. Nors įtarimas tik stiprėja, kad jokių valymų ten nebuvo, tiesiog pasiimti pinigai. 12 valymų ir antikorozinis padengimas tai yra 1010 eurų. Nu, nachui. Tų metų kovo 31 diena, paskutinė ketvirčio diena, sąskaita už 9 valymus vienu metu ir alyvos prasisukimas. Čia, kai tau vapšė pohui. Šita situacija yra, kai tau literaliai vapšė pohui. Tu žinai, kad niekas netikrins, nes niekas netikrino paskutinius 10-4 whatever metų ir tau yra visiškai pohui. Sunkima. Sąskaitos numeris 40. Mokėjimas grinais 1120 eurų. Birželio 30 diena, paskutinė ketvirčio diena. Sąskaita už 8 valymus ir važiuoklės remontą. Sąskaitos numeris 42. Rugsėjo 30. 22 metų, paskutinė ketvirčio diena, sąskaita už 8 valymus ir variklio remontą, 1500 eurų. Kadangi neturiu paskutinio 22 metų ketvirčio ponios Rimkienės ataskaitos, tai darau išvadą, kad per 12 einamųjų mėnesių jos automobilis buvo valomas, kabutėse, 37 kartus, arba grubiai 3 kartus per mėnesį. Švariausias automobilis planetoje. Nes per tuos pačius 12 mėnesių jam keitė pagrindinį diržą, padangas, antikrozinę dangą, paruošė technikiniai, atstatė geometriją, remontavo važiuoklę, remontavo variklį, išėmė ir įdėjo variklį. Šios sąskaitos Mažeikių biudžetui per 12 mėnesių atsiejo daugiau kaip 5000 eurų. Išvada, kadangi sąskaitos būdavo išrašomos paskutinę ketvirčio dieną ir iš karto už krūvo valymo bei remonto darbus, tikėtina, kad jos yra fiktyvios ir išrašytos susitarus su paslaugos teikėju. Vismino automobilių parkas. Dėmesys nukrypo į kito tarybos nario Vytauto Vismino tvarka ir teisingumas išlaidas automobilio remontui. Jis per kadenciją išleido rekordą 8000 eurų tvarkytis automobilį. Pagal sąskaitas, jam paslaugas teikia net 4 įmonės. UAB Juta Mažeikių padalinys, Intercars Mažeikių padalinys, UAB Krasta Auto ir vieną kvitą išrašęs pagal IV dirbantis žmogus. Pasižiūrėjus sąskaitas atidžiau matyti, kad Vismanas tvarkė visą savo autoparką. Mažiausiai 3 automobilius – BMW 525, Citroen Berlingo ir Mitsubishi Pajero. Galbūt būtų galima sakyti, kad jis juos tiesiog keisdavo. Bet ne. 2019 metų 3 ketvirtį sąskaita išrašyta už Pajero remontą. 20 metų 1 ketvirtį už BMW, tada už Citroen Berlingo, tada už Pajero, tada už BMW ir vėl už Pajero. 22 metais tą patį ketvirtį per 2 sąskaitas keistos žieminės padangos, vadinasi už 2 automobilius. Dar įdomus momentas, kad kaip ir Rimkienė, taip ir Vismenui,
automobiliams prireikdavo remonto paskutinėmis ketvirčio dienomis. Ypač taip kažkaip nutikdavo su Pajero. Jis buvo remontuotas 19 rugsėjo 30, 20 rugsėjo 30, 21 rugsėjo 30 ir 22 rugsėjo 27. Kaip laikrodis. Iš to darytina išvada, kad Vytautas Vismanas galimai piknaudžiavo tarybos nario gaunamomis išmokomis, naudodamas jas šeimos narių, šeimos ar draugų automobiliams remontuoti ir darydamas tai paskutinėmis ketvirčio dienomis, kad galėtų įsisavinti maksimalią išmokų sumą. Sidabro medalininkas irgi turi automobilių. Antroje vietoje pagal pinigų taškymą automobilių remontų yra tarybos narys Jonas Žičkus, taip pat Tvarka ir Teisingumas, kuris per kadenciją išleido 6200 eurų. Tikrai Tvarka ir Teisingumas. Taip pat kaip ir jam paslaugas teikia 4 įmonės – Baltijos technikos centras, Žydrius ir Ko, UAB Tripletas ir UAB Enima. Lygiai kaip ir Visminas, Žičkus už miesto pinigus ir rajono, norėjau pasakyti pinigus, tvarkosi bent 3 automobilius. 2020 metų 3 ketvirčio sąskaitoje minimas Honda CRV, 21 metų 2 ketvirčio ir vėlesnėse sąskaitose Volkswagen Touareg, 22 trečio ketvirčio vėl Honda, o tą patį ketvirtį, bet jau kita įmonė tvarkė 3 automobilį, kurio markė nenurodyta, tik valstybinis numeris, kuris nesutampa nei su Honda, nei su Volkswagen. Dar bent keliose sąskaitose nėra jokių duomenų apie automobilį, tad galimai pas Žičkų jų buvo ir daugiau. Ta pati išvada dėl galimo piknaudžiavimo už miesto ir rajono lėšas, remontuojant kitų šeimos narių ar draugų automobilius. Dar pabaigai įmaučių ir sektuvų karalienė. No. Rekordininkė tarybos narė Milda Šukienė, LVŽS, kuri per 19-20 metus sugebėjo išleisti 3000 eurų kanceliarinėms išlaidoms. 21 metais jį pradėjo dirbti mero patarėja ir išlaidos sustojo. Bet prisipirkta buvo nemažai. Iš to paties tiekėjo UAB Edzaras Šukienė per 2 metus įsigijo 153 paketus kopijavimo popieriaus, 177 sektuvus ir 3600 įmaučių. Aš suprantu, kad mes visi turim fetišų ir neteiskim tarybos narės Šukienės, kad jai patinka 1000 įmaučių ir sektuvų, tačiau gal ne už mažai kiškių pinigus. Darytina išvada, kad čia pinigai irgi nebuvo panaudoti pagal paskirtį vykdyti tarybos narių funkcijas. Tokia ta situacija su mažaikiais ir jų politikais. Šiandien išsiustas raštas į mažaikių savivaldybę ir į STT, prašant įvertinti situaciją ir pradėti atitinkamus tyrimus. Jo, mažaikiuose jaučiu, čia nebus niekur skirtingai. Niekur kitaip nebus, jokiam regione, kaip ten Tapinas ir sakė, kad ateina ten kitų regionų, kada mūsų liepas, mus neką geriau, tipo, arba dar blogiau. Tai buvo sisteminė, daug metų egzistuojanti varkė ir nebuvo jokio tikslo nedaryti to. Tipo, nu nebent aigės principai, moralė kažkokia, teisingumo jausmas, bet fuck that, right, fuck that. Kai tau pasiūlo, žiūrėk, tu gali po... Porą štukų, žinai, eurų per mėnesį pasiimti ir niekas netikrino. Paskutiniai, va, 12 metų, 3 skirtingos kadencijos, nieko niekas nėra patikrina. Tai jo, okei, šiur pasiimsiu. Susimokėsiu savo algą. Ką čia taryba, ką aš dirbsiu veltui. Nu ir tipo, bet dabar šitos varkės baigsis. Kai kurios, va, labai staigiai baigsis. Ir gal atgarsiai bus, kažką galbūt nubaus, gal ne, pamatysim. Bet galbūt tiesiog pergalė bus... Minimali vien tom, kas bus gan didelė pergalė, kad biškai daugiau pinigų biudžete bus, kur taip lengvai negalės pavogti. Tipo, kažkokias kitokias varkas darys ir panašiai, apie dnešę žinoma. Bet bus biškai sunkiau ir kažkiek daugiau savivaldybės tų pinigų, nu, liks, tipo, žmonių biudžeto eigės, nu, bent jau tikiuosi, ble, jo, šičia entertainingie. Bendro spektro planas ir eiga, tai čia nėra įgarsinimo, ne, okei, okay, tai reiškia neskaitysim. Čia realiai, man atrodo, Tapinas jau paaiškino tą projektą, tiesiog visas savivaldybės eis iš eilės pagal krepšelių tą pirmajam užėmimu išrinkti savivaldybės pagal krepšelių dydį ir kažkaip ten surasti tarybos narių išlaidas ir atsitaskaitą savivaldybės puslapyje. Tokios informacijos nėra kreipti savivaldybė, paprašyti 19-22 metų kadencijos tarybų narių išmokų auditų duomenis. Ir galų gale, galbūt, rip kameras soriukas. Ir galbūt tada bent jau, žinai, viešesnis tas duomenų rinkimas bus, gal bus biški pagriežtintas reikalavimas, kaip čekius pateikti, arba kur būt, nu, tipo, arba iš viso viešai svetainėse savivaldybės, ar kažką gal tokio, čia būtų turbūt idealiausias atvejis, kad būtų daug sunkiau. Kad būtų daug sunkiau sukurto kažkokią aferą, nežinau, net, čia net ne aferą, čia tiesiog tik naudžiavimas toks galimas. Koks va?
kas, kaip širdimi.